dabar bekylant.
Ne, tai čia faktas, kad nepirks. Tai mes jau šitą žinom, kad nepirks. Ta prasme, čia net nėra minčių apie tai. Ne, ne, tai čia visiškai, čia apie atsipirkimą, tai net nėra kažtokia. Pirkimai, tai čia nėra kalbė, faktas be šansų. O tiek investuot, ką žinai, ar investuos į tokį dalyką. Aš labai abejoju. Taip, yra taimo užklausim, žinai, bet pas jas mano dar brangiaus. Yeah, that's good.